Labas vakaras, jūs žiūrite rugsėjo 4-osios TELE-3 žinias. Lietuvos prezidentas. Labas vakaras, jūs žiūrite gruodžio 17-os dienos TELE-3 žinias. Gerbiami žiūrovai, labas vakaras. Čia TV3 žinios, birželio 9-osios Lietuvos ir pasaulio naujienų apžvalga. Algirdas Braza. Čia TV3, labas vakaras, trumpos žinios. Labas vakaras, TV3 žiniuose trečiadienio balandžio 14-osios naujienos iš mūsų šalies ir viso pasaulio. Valdas Adamkus atšaukė konservatoriams nepriimtina valstybės kontrolieriaus kandidatūrą. Belgrade susitiko du slavų diktatoriai Lukašenka ir Miloševičius. Kaune nuteisti tėvai nužudė savo kūdikius. Antroje oficialaus vizito... Čia TV3 žinios. Labas vakaras. Šiandien paskutinė 99-ųjų sausio diena. 31-oji sekmadienis. Ačiū, kad žiūrite. Dėl žaliavų... Čia TV3 žinios. Labas vakaras. Šiandien šeštadienis, gruodžio 4-oji. Lietuva po uraganų, labiausiai nukentėjo pajūris. Rolandas Paksas išrinktas liberalų lyderių, paskutinės tūkstantmečio karališkosios vestuvės. Per Lietuvą praužė uraganų. Labas vakaras, prasideda TV3 žinios, po kelių sekundžių dienos naujienos. Prezidentas aiškinosi kandidatui premjerus Brazausko nuostatas. Litas su euru bus susietas nuo kitų metų vasario. Žmonės noriai pirko pasenusius Seimo narių automobilius. Krepšininkas Robertas Javtokas pakviestas į NBA. Nors beveik nebejojama, kad... Labas vakaras, eteryje TV3 žinios ir svarbiausi penktadienio įvykiai. Amerikiečių ir britų kariai artėdami prie Bagdado susidūrė su stipriu Huseino armijos pasipriešinimu. Sadamas Huseinas paskelbė atlygį už kiekvieną nužudytą ar įkaitų paimtą amerikietį. Ant šaligatvio prie Vilniaus kavinės girtas parlamentaras. Čia TV3 žinios. Labas vakaras ir ačiū, kad žiūrite. Partijų lyderiai atsisakė eiti pas Paksą ir prašyti atsistatydinti, nes mano, kad tai beviltiška. Iš prezidentūros traukiasi vienas iš koncerno MG Baltic vadovų. Jonavoje policininkas nužudė savo tėvą. Lietuvos... Labas vakaras, jūsų dėmesio į TV3 žinios su svarbiausiais paskutiniais šių metų dienos trečiadienio įvykiais. Australija ir Naujosios Zelandijos gyventojai jau pasitiko 2009-osius. Pakvietęs pietų koalicijos partnerius premjeras bandė šiuos įtikinti atmesti prezidento veto ir įdyt banksiantis, kurio sukėlė chaosą degalinėse. Nepaisant... Darbą tiesioginėme eteryje pradėjo TV3 žinios. Sveiki ir ačiū, kad žiūrite. Šiurpus lietuvės poilgis sukrėtė Škotiją ir Vilkaviškį. Moteris įtariama žudžius ir lagaminę slėpusi du savo naujagimius. Įtariami korupcija, Vilniaus vandenų vadovai kišius ėmė ne tik pinigais, bet ir kelialapiais į Turkiją. Iš Šilutės teismo pabėgo antrankiais surakintas įtariamasis. We'll be right back.
Sveiki, atėjo penktadienio TV3 žinios, o studijoje dirbu aš, Renata Šakalytė. Stankūnaitės advokatas nemato pagrindo Venskienį matyti su dukterėčia, sakė tik teta. Mergaitė pedofilijos byloje atstovaus Vilniaus vaiko teisų specialistės. Palangiškiai iš keršto padegusi vyra nuteista pusšeštų metų kalėjimo. Dirbate TV3 žinios, jūs studijoje Šrokas Petkevičius, sveiki, kviečiu antradienio naujienom. Visiems žiūrintiems ačiū. Iš mokesčių mokėtojų piniginės registrų centre Druskininkose patogus viešbutų. Mano vikarui, šeštadienį rezidentui. Sinoptikai spėja ruoštis, ryt žada maudra. Registrų centre. Tiesiog gerime TV3 eteryje po prorektų balsų, tebekonkuliuojant emocijoms, metas žinioms. Studijoje dirbo Audrė Kudabienė, ką matysime iš pradžių trumpai. Žalgirio sirgalių aistros tiesiogiai iš Belgrado ir Lietuvos. Kaip rungtynes vertins patys krepšininkai ir kada jie sugrįš namo? Siaubinga avarija tunelyje. Mažamečio dviratininko vos nesutraiškė sunkvežimis. Vaikas nespėjo sustabdyti ir atsitrenkė į galą. Skandalas Alytaus rajone. Slaugos ligoninės darbuotojai įtariami pavogė mirusio senolės žiedą. Jau to žiedo nebuvo, tik tai žymė ant piršto. Seime vėl siūlymai gražinti visuotinį šaukimą ir uniformą kasmet apvilkti tūkstančius ką tik mokyklą baigusių vaikinų. Ir nesvarbu, kad šešios ryto karališkos vestuvės švenčiamos ir Niujorke, ir Pietų Afrikoje, ir Britų Alinėse. Užbūrentys vaizdai iš pajūrio 100 laivų paradas Klaipėdoje. Sveiki, su jumis į šventinį vakarą sveikinasi TV3 žinios ir aš Donata Račaitė. Smagu, kad esate draugė už tai, ką šį vakarą jums paruošėme. Šventų kalėdų proga popiežiaus Pranciškaus sveikinimai viso pasaulio žmonėms, linkint švelnumo ir pasmerkiant pasaulyje vykstančius konfliktus. Žvilgsnis į prezidento šeimos kalėdinės tradicijas ir net mėgstamiausius valgius. Tie paplotėliai su vidui grybų įdaro. Sostinėje labiausiai skurstantiems ir namų neturintiems žmonėms dovana kalėdiniai pietūs. Kadangi gyvenam dosniai, mes turim daug, kad galim pasidalinti tą džiaugsmą su žmonės, kur to neturi. Ką tautiečiai mėgsta valgyti per kalėdas, panašu, kad paukštieną laimi be konkurencijos, kaip pasirinkti ir neapsirikti. Nebuvo nei vienų metų, kad kažkas tai pasirinktų kitą paukštį, o ne kalakutą. Ne tik kalėdos, bet ir gimtadienis. Vyriausiai panevežėtei šiandien 106 metai, o dovanos močiutė nori tik vienos malkų. Ar lauki svečių atvažiuojančių? Nekani. Matat, kad visų bus. Šventinėme šurmulyje netrūko ir nelaimių. Gelbėtojai skubėjo ir vaduoti prispaustų automobiliuose ir gesinti gaisrų. Ir išvysite kalėdinių žalgiriečių pokštus, išbėgus iš aikštelės krepšininkai įsikūnijo į kitas roles. Taipogi šalta.